Kovo 22-osios audiencijoje popiežius susitiko su Italijos nacionalinės asociacijos jaunimo turizmo centras vadovais ir nariais. Ši asociacija gimė prieš 70 metų tarp katalikų akcijos narių vadovaujant tėvui Karlo Careto. Ji pradėjo remti tokį turizmą laisvalaikio leidimą, kuris padeda augti tiek asmeniui, tiek visuomeniai, padeda susitikti tarpusavyje, gerbti aplinką. Toks turizmas tampa alternatyva šiandieniniam masės turizmui ir vartotojiškam turizmui. Jį galima pavadinti lėtuoju turizmu. Šventasis tėvas linkėjo keliauti su tokia nuostata, su tokiu dvasingumu, kuris padės ir bendrakeleiviams, ypač jaunuoliams, ypač tiems, kurie yra praradę entuziazmą, padengti blogų pavyzdžių dulkėmis, nusivylę. Kokybiškas laisvalaikio dalyjimasis yra raktas, kuris atveria daugybės jaunuolių širdžių duris, gimdo naujus draugystės ryšius, padeda kartu praktikuoti autentiškas vertybės ir dalintis tikėjimu.